Ar galim? Galim paskambinti? Galim, galim. Pareiškime, nurodžiu ir posėdį kalbėjom apie 2 mėnesių terminą, kuris būtinas tyrimui pabaigti, bet tai buvo daugiau motyvai dėl procedūrų, kurios baigiant tyrimą priklauso ne tiek nuo prokuratūros, bet nuo pačio įtarimo arba kitų proceso dalyvių. Turiu omeny susipažinimą su bylos medžiaga, prašymą, pareiškimą. Tai kadangi praktikos turime, tų prašymų būna daug tokiose bylose, tai buvo, mano argumentas buvo toks. Realiai tyrimui man termino užtektų mažai. Ar prašė nušalinti teismą? Ne, neprašė. Kas yra teisminis tyrimas? Ką jūs turite omenyti teismų klausimą? Kas yra teisminis tyrimas? O gal jisai neįklapas ar kitas teismas? Taip, kaip ir buvo vakar pasakyta spaudos konferencijai, žaliai prokuratūrai, kad mes buvom viską pasidarę, ką galėjom, kol neturėjom įtariamojo Lietuvoje. Tai o šiandien kodėl liko tie veiksmai, kurie būtent su įtariamojo Lietuvoje daro. Iš kiek kaltinimų, kodėl liko tik 4? Na, šito aš vėl nelabai galėčiau iš etikos sumetimų komentuoti, nes tai yra mūsų kolegų JAV, reiškia darbas ir teisinių procesų pasekmė. Tačiau kiek aš esu susipažinęs su sprendimais JAV ir teismų, ypač sprendimais, tai vyko dėl formalių skirtumų tarp teisinio reglamentavimo. Ar Venckienė pripažįsta? Ar Venckienė pripažįsta? Čia teisiau? Ne, jos pozicija yra, kad jis kaltesnė. Dėl nei vieno epizodo? Dėl nei vieno. Kiek buvo epizodų ir kiek dabar liko pagal tos 4? Na, sunku tą matematiką užsimt, bet jie keitėsi keletą kartų, tai sunku pasakyti, ką jūs turite omeny. Tačiau epizodų didžiausias kiekis buvo teisminiam tyrimė dėl neteisėto duomenų rinkimo apie asmenį. Kitų epizodų faktiškai buvo tiek, kiek nukentėjusių asmenų. Tačiau šiandien mes apie tai kalbėti neturėtumėm, nes šitas teisminis tyrimas, kurį šiandien mes turim, yra atskirtas tik tų veikų, kurias mes galim persikyti. Prokurorė, o tie kaltinimai gal galime plačiau apie juos, kam jinai trukdė, kam jinai sudavė? Įtarimai yra pareikšti dėl to, kad buvo suduota policijos pareigūnų, tai yra pasipriešinant pareigūnų reikalavimams ir veiksmams. Taip pat trukdymas antstoliui, reiškia veiksmais, trukdant patekti į patalpas, patekti prie asmens, kuris turėjo būti paimtas ir realiai jį paimant. Ir smurto veiksmai prieš Stankūnaitę, kuri taip pat buvo toj pačioj vietoj paimų metu. Tai realiai mes turim, jeigu taip epizodais kalbant, tai sakykim, kad turim 2 realiai epizodus. Tai yra vienas, yra reiškia apskritai sprendimo nevykdymas, o kiti 3 straipsniai sueina į vieną laikotarpį, į vieną dieną, kuri vyko policijos ir antstolės operacija paimti. O dėl tvirkinimo nevyko kaltinimai? Kaip jau sakiau, kalbam apie 4 kaltinimus, aš pagarsinu kitus, tai bet kuri kitą paklausęs, atsakymas taip nevyko. Bet kodėl tuo metu šitą kaltinimą vyko? Atsakymas šitas adresuotinas Jungtinių Amerikos valstybių teisingumo departamentui. Ar Venckienė bendradarbiauja, teikia parodymus, pasakoja daug apie tos įvykius? Vidutiniškai, sakykim, atmosfera yra normali. Turinio ir parodymo aš tikrai šiandien negaliu analizuoti, nes tai tikrai nemanau dalykas, kurį mes šiandien turėtume viešinti. Ar matot grėsmę, jeigu jinai būtų išleista? Na, kitokia švelnesnė kardomo priemonės. Taip, matau grėsmę, nes žmogus virš 6 metų slapstis ir manau, kad gali tą daryti vėl. Tai pagrindinis motyvas yra, kad gali bėgti slėptis. Taip, tai buvo pagrindinis motyvas. Ar tame, kad tiek sutrumpėjo, na, tie įtarimai, nematote Lietuvos teisėsaugos kažkokių, na, blogai atliktų darbų, kad nepavyko įrodyti Amerikoje? Čia jūs norit, kad aš pakritikuočiau save, tai gal neatsakysiu, tada tie kritikuojama ir kiti. Ar tokie teisiniai skirtumai gali būti, va, kaip iš buvo kaltinimas dėl tvirkinimo, atrodo, kad jisai vienai visose teisinėse sistemose suprantamas vienodai? Atsakyti, ar gali būti, kai matai, kad taip yra, tai nu, tiesiog taip yra, tai reiškia, ir gali būti. Nu, nežinau, kaip pakomentuoti. Suprantat, nebuvo sprendžiama, ir ką pabrėžė vakar kolegos, generaliai prokuratūrai, nebuvo sprendžiama dėl įrodymo.
tik tai formalūs dalykai ir tai yra, jeigu netingit, pasiskaitykit Jungtinių Amerikos valstijų sutartį su Lietuva dėl ekstradicijos, ten yra viskas labai aiškiai parašyta, nei vieną žodžią apie įrodymą nėra. Už tai, ko jinai kaltina, kokia maksimali bausmė gali grėsti? Čia priklauso nuo teismo ir aš nenorėčiau išsiprašyti. Ar jūsų vertinimu gali būti papildyti įtarimą artimiausiu metu ar vėliau? Dėl to taip pat buvo atsakyta vakar, įtarimai mano byloje yra išskirstyti teisinės pagalbos procese ir jie keistis negali. Dėl kitų bylų reikia klausti tų kolegų, kurie tas bylas vadovauja, organizuoja ir tiek. Jeigu jie bus nubausta laisvės atėmimo bausme, ar tas laikas, kurį jinai praleido valstijų kalėjimą, bus įskaičiuotas, atkreipiant dėmesį į tai, kad nuo pernai Liepos jie buvo kalėjime dėl to, kad rašė skundus, apeliacijas ir bandė visaip sustabdyti ekstradiciją. Ir be abejo, ar prašymų kokių patikė Vinskienės pusė? Man ne. Aš nenorėčiau jos motyvus nugaltis, nes jų vertės mes įvertinu, todėl tai yra teismo prerogatyva. Bet jinai sakė, tikrai nebėgs patikino, jeigu ten jie... Jau atsakiau šitą klausimą, nenorėčiau vertinti jos pozicijos, nes tai vertins teismas ir stilsus vienu metu. Ačiū.